Lithuanian officials say a DHL cargo plane crashed on approach to an airport in the country's capital and skidded into a nearby house, leaving at least one person dead. The flight was operated by Swift Airline on behalf of DHL and had taken off from Germany. Officials say three other people were also injured in the crash. The cause of the incident was not immediately known. An investigation is underway. Įvykio aplinkybės yra tokios, kad lėktuvas matyt turėjo nusileisti Vilniaus oro uoste ir keletą kilometrų iki oro uosto jis vis tik tai nukrito ir apie 200 metrų tiesiog čiuožė ir iš esmės jo nuolaužos kažkiek užkabino gyvenamą namą, kuriame buvo registruota asmenų. Tai degė iš esmės aplink namą ar iki namo esanti gyvenamoji infrastruktūra, šiek tiek namas yra apgadintas, bet mums sėkmingai pavyko evakuoti 12 berods asmenų iš gyvenamo namo. Šiai minutei yra surasti visi 4, na, pirminiais duomenimis įgulos nariai, deja vienas yra vienam konstatuota mirtis. Tai tarnybos iš tikrųjų dirba. Orlaivis krovininis, visur matosi, na, orlaivis yra visiškai sumaitotas ir tikrai matosi tas krovinys, ką gabeno, išbarstytas, na, gana dideliame plote. Šiuo metu policija organizuoja, na, tą įvykio vietos apžiūros grupę, tai yra atitveriama pati įvykio vieta, lokalizuojama ir suderinus kartu su tarnybom atsakygom už orlaivių avarijų tyrimą bus atliekama įvykio vietos apžiūra tam, kad na, nustatyti matytas tikrasis įvykio priežastis. Kol kas šiuo metu jos nėra žinomos. Ar yra atmetama teroristinio akto versija, kadangi su DHL buvo jau tokių bandymų įvykdyti? Turbūt ji niekada negali būti atmetama ir tai yra viena iš versijų, kuri turės būti tyrima, tikrinama ir laukia ilgas darbas. Aš manau, kad įvykio vietos apžiūra, tai yra įrodymų rinkimas, daiktų rinkimas, na, gali užtrukti gal net ir visą savaitę ir tie atsakymai tikrai, na, nebus greitai. Pasakyti galiu taip, kad kol kas kažkokių ženklų, faktų, kad tai būtų sabotažas, teroristinis aktas tikrai nėra. Kaip išėjai kalbam, kažkokia išorinė įtaka lėktuvui. O tolimesnis tyrimas, kai na, pareigūnai pasikalbės, jie jau išvykę į Santariškės, pasikalbės su išgyvenusiais įgulos nariais, bei, aišku, atsidarys visas juodasis dėžės, tada jau, na, paaiškės, kas ten vidu vyko. Ar tai buvo techninė klaida, ar piloto klaida, ar kas nors dar. Tai reikia truputėlį palaukti. Tyrimas gali užtrukti kokią savaitę. Mit den litauischen Behörden arbeiten die deutschen Behörden engstens zusammen, das aufzuklären. Dadurch, dass wir in alle Richtungen ermitteln, aufgeklärt werden muss, unterstreicht eben, in was für Zeiten wir leben und man nicht einfach davon ausgehen kann, war das jetzt ein technischer Unfall, was auch eine große Tragödie ist, sondern wir hatten zuletzt in Europa mehrfach hybride Angriffe gesehen, auf individuelle Personen, auf Infrastruktur, sei es unter Wasser, sei es harte Infrastruktur in europäischen Ländern und es macht, wie gesagt, eben deutlich, wie wichtig jetzt nicht nur Ermittlungen sind, sondern wie wichtig der Schutz unserer kritischen Infrastruktur ist.